Labas rytas. Aš nežinau, man atrodo, mes nefilmavom, kad sulūžo mūsų laikiklis, ne? Vakar važiavom iš pavalgę iš kavinės. Ir ta prasme tiesiog laikiklis telefono atsisakė, išėjo iš rikiuotės. Ir gerai, kad aš tą telefoną vos sugavau kažkaip. Aišku, tada ir daiktadėžė pradėjo nebeužsidarinėti, kuri yra ant vairo. Vienu žodžiu, kaip tyčia. Bet nieko, mes atidavėm pirdą, atidavėm mano pasą, nes jie čia kažkaip būtent pinigų neima depozitui. Ir viso. Dar kažką norėjo, kažką brangų pirkau, tą aną, sakau, mes tik nespecialiai. Čia jie niekad nelūžta, sakau, tikiu, bet pasakiau, kad mano telefonas nukrito ir sakau, taip pat jis labai brangus. Nieko baisaus. Viskas. Paliekam Kopanganą, einam į šitą uostą. Einam pasidarysim čekiną. Šlampam, prakaituojam ir varysim į Kosamui. Ir vėl valkatausim, mane pusdienį. Tikriausiai. Labai nenorim, bet mes jau pasiruošę su plafkiam, tai jeigu kaisim paplūdimį ir gulėsim. O gal prie baseino leis pagulėti, biškį, pažiūrėsim. Savo vėl VIP kambarėlį jau prieplaukui biškį nešioju šonus. Tai gal vėl bus linksma plaukti išplaukus iš prieplaukos. Tai va, toks VIPas čia. Ne VIPas čia, šiaip mes. Tai priekį skaitom ir atgal. Pažiūrėkit, kokį žvėrį išsinuomavom paskutiniosiom dienom. Senutėlę Honda. Labai senutėlė. Tiek. Važiuoja. Užvažiavom šiaip ne taip į didelį kalną. Ir vėl mes panoramų ekspertai. Pažiūrėkit, kaip gerai atrodo. Su Aiste, su mano žmonele. Einam, pakrisim kur nors. Gerai, trumpa apžvalga apie Jungle Clubą. Kainos labai didelės. Tai mes tik tai biškį atsigėrėm ir užkandom. Baklažano suktinukui, skanus, bet 12 eurų už 6 suktinukus. Kaip visur kitur, kokiu kainuotų, iki 5. Tai čia dėl vietos. Čia aišku ir viešbutis yra. Bet kainos tikrai labai didelės. A few moments later. Atvykom į mūsų paskutinę vietą Kosamui ir pradėsim nuo svarbiausio dalyko. Tualetas. Yra tualetas. Vaizdelis pro tualeto langą.
Be komentarų. Didžiulė spinta. Yra diklafosas nuo odų, yra prūžikas, yra vonia. Yra gan didelė erdvė. Jau čia mes su Aiste tilpsime problemų. Ir ką? Darbo stalas. Čia Lova. pūla, ne? Aha, lova. Telikas. Va kaip atrodo. Labai... Kaip šis vadinasi? Bangalų. Vėduoklė. Mūsų virtuvė. Šaldytuvas su mikruške. Džiovykla. Ir terasėlė. Chill lounge'as. Bet ką reiškia prancūzė, ne? Prancūzė, grinai. Fisherman village, ne village, bet village. Jo, bet faina, moteriškė, sako, ten yra tipo baras, kur pats turi apsitarnauti. Tai sako, kadangi jūs anksti išvyksit, tai tipo palikit pinigus ant tipo kambarį. Gerai, mes sakom, ir paliksim, jeigu ką. Viskas. Ačiū, draugai, eisim, pakrysim prie baseino, nufilmuosiu, čia žiauriai, gražu. Nors ir čia mieste, bet čia naujas rajonas matosi. Ir toks va, visur džiunglės, palmės, nu, cool. Na ką, sulaukiam lietaus pabaigos, varom į naktinį turgų. Ir dar noriu parodyti, kad pas mus bariukas atrodo taip. Pasiemi, tai yra lengvieji gėrimai, vanduo, kava, alkoholis už 40-102, tai čia kažkiek 4 euriukai. Alus 2,5 maždaug, Pringlesai mažiukas turbūt, jo, va tas vat euras, 2 euras 3. A kaip žinos, kiek aš išsipilsiu, jeigu ką? Ir čia vien žodžiu užsirašai, ką pasiemi. Ir tiek, ir po to prisiduodi. Arba neprisiduodi jau čia. Bet gal kameros yra, aš manau. Va kaip gražiai viskas čia atrodo pas mus. Aistė kokia paslaptinga tarp krūmų pasislėpus, ne? Ir kągi, joks lietus mums nebaisus, atvarėm į turgelį. O, kaip aš čia gerai. Šiaip žaibuoja, lyja, sninga galima sakyti. Bet mes eisime kažką pavalgyti ir jum parodysime arba ne. Ką sakiau? Ką aš jums sakiau, vyrai ir moteris, žiūrovai ir žiūrovėlės. Ir blembačiai pradeda lyti, o mums iš tikrųjų tie 6 kilometrai, man atrodo, namo nėra taip daug, bet kaip be akinių ir be stikliuko vairuoji, tai į akis labai puikiai šeria ir skauda. Taip, čia burgeriukai matau. Čia vėl kažkas. Saramit. Kriauklės. Žuvis. Bliama, gal visai nieko. Aja. Bliama, gal čia išsinešimui man reikia tokį pasiimti namo. Visai gerai atrodo. Čia jau tokius ragavom. Kojinių. Marškinėlių. Akinių man tikrai reikia. Jau 3 metus ar 4 ieškau. Tai storiem žmonėm akinių nėra. Kodėl parašyta kvadratiniam raidėm kažkas? Ne mano reikalas. Tai kaip ir viskas, toliau Dvampetkė prasideda, tai toks apgaulingai nedidelis turgelis iš tikrųjų. Tai kągis, užsisakėm, nelabai matosi, crispy pork su ryžiais. Kaip matome, vyksta kapojimas. Labai nelabai matome. Vien žodžiu, užsisakinėjo čiuvelį, sako, pastoviai aš čia valgau, anglas. Tai pasitikėjau ir pabandysim. Crispy pork su ryžiais neaštriai. Ir gal namo vešimės, aš nežinau. Greitas atnaujinimas. Pasiėmėm išsinešimui va tokį va maišą.
Ir dvi problemas turim. Pradėjo lyti, nu taip, pakankamai gražiai. Ir norėjau sakyti, antra problema Aistę pradenginom. Va, grįžo. Nu, papasako, ką čia pasiėmė? Norėjau mango, nebeturėjau nei mango, nei avokado, tai pasiėmiau bananą. Čeika. Taip mūsų piknikas atrodo. The next morning. Labas rytas. Labas rytas. Tai atvarėm į W Beach. Kaip man parodys, su vienu ranką neišeina. Tai dar vieną pirštą parodė. Va, W Beach. Tiesiog pas mus vose džiunglėse saulytės biški nėra, ne? Aistė nori įdegti dar šiek tiek. Tai einam, aš pasimaudysiu, Aistė gal pagulės, ne? Tai gal gilu? Atvarėm, čia yra aštrių koralų, jellyfish ir jūros ežių. Kaip tai jellyfish? Medūzos? Kaip jos? Dabar aš net nežinau, ką daryti. Einam, vis tiek, va ten aptverta, einam aš iki kelių bent jau lipsiu. Ar ne taip? Miega žmogelis, tiesiog. Keitėm į lokaciją geresnę. Prie drambliuko. Čia, jiems turbūt, jo, turbūt jiems davė valgyti dabar. Gerai, galima apžvelgti greit kainas, ne? Kava 10 eurų. Firminė. Paprasta 108, nu tai apie 6 euriukus, 5. Mes visą laiką didinam į pliusą, ne? Kad kažkaip ne po to sumoka mažiau, o gerai, galvom, džiaugiamės. Aš tai noriu kažko užkasti ir atsigerti. Šeikai 300, apie 10 eurų. Summer Specials, sultis 200 batų, tai 7, ne? Sriubos 7 eurų. Nu, blemo, čia kaip ir skaitėm atsiliepimus. Dabrasi, moki dėl šitų dalykėlių. Bet mums tinka. Mes čia nenusiteikę labai patauti, ne? Jo. Taigi, ką mes ką tik sužinom, po dešinį yra mama, kem 5 metai, vidurinė yra vaikas, 5 metai ir po kairė yra močiutė, 7-5 metai. Visos yra mergaitės, nes sakė atskirto su patinais, nes jie turi ilgas iltis ir kartais gali susipykti. Šita kavinė atidaryta 3 mėnesius, kitoje kelio pusėje yra užsiėmimai, programos valandos laiko, 3 valandų gali maitinti, ant su jais biškį paklankinti, na, nu, kaip visur. Tai va čia toks vaibelis urbuose. Einam. Ką, aš žaistuką palieku namie, varau biškį prasilėksiu su pirda. Galiu pasakyti tik tiek, ausis susikimšo ir blin, apačioje tai nelyja, o čia dabar biškį užkilau ir žiūriu, kad, nu, tokia situacija nelabai smagi. Aš nepasiruošęs lietui. Gerai, pasigrožėjom gražiais vaizdais. Aistuką palikę namie. Ir ką? O gal čia žiūrėkit ir nustos tas lietus. Aš gal per daug išsigandau. Ir ką, dar biškį prasilėksim ir turbūt užbaigsime šį čia savo reportažą, bet gal ir dar vakare kažkur nulėksim pavakarieniaut kažką skanaus, kitokio arba tokio pat kaip visada. Nu, Aistuk, mes atvažiavom pavalgyti į Titos Bičin Burritos, meksikiečių. Nu, sorry, nenufilmavau, bet Aistės komentaras. Kaip manote, tuščios lėkštės? Tuščios lėkštės, ar skanu buvo? Skanu. Skanu? Gerai, ką mes valgėm, papasakok? Quesadilę valgėm.
Ir ir takos. takos. Kas buvo skaniau? Šiaip skaniau kasadilijos buvo. O Bele kaip. takos mano skanesnės su skrudintom krevetėm. O aš ėmiau su vištiena, standartinė ir sūriu, tai pasaistė tikrai žymiai buvo skanesnis, bet kasadilijos, blema, ten 3 sūrių ir nežinau, dar gal su biški vištytas buvo paplėštos, belė kaip buvo skanu. Aišku, kainos irgi lietuviškos. Aistė vis sakė kokteilį. Labai matsinu. Nu jo, reikia užgertą kokteilį alum turbūt. O šiaip tai skanu buvo, aišku, nesusipratimai dėl aptarnavimo įvyko, aš biški pradžiai papykau, bet nieko. Ir mane puola erkės kažkokios. Tai vienu žodžiu, jeigu norėsit skaniai pavalgyti, bet būt nesuprasti aptarnavimo metu čia, tai tikrai skanu. Ir valgykit kasadėlės. Super, 10 balų. 9. Šiandien naktinio turgaus rubrika pristato Aistė Makauskienė. Tai kur mes dabar aisam? Freeway Market. Ir ko mes ieškosim? Karolių įdomumo arba patarės. Arba kažko skanaus. Tai čia literaliai prie pat už 20 metrų Fisherman Village, skemas, village, turistų skemas, o čia, tai aš tikiu bus tas pats, bet praeisim. Pirdą vos radom, kur pasistatyti ant kampo, nes visur užkalta. Sustojom ne vietą, iš karto babalį atveikė, sako, 40 bachtonų, mokėkit. Kas mes tokie? Nudelsai, matau, yra. Blynai. Jeigu ką, jau yra patajus čia. Vokiškas yra. Vrapas. Kokteiliai vaistė. Einam. Aistė norėjo kokteilio. Einam. Einam pasivaikščiosiu. Kas toliau? Banana bread. Lemba, labai skaniai atrodo, ne? Kas čia? Steak cheese. Čia irgi hodogai. Lemba, susišerčiau vieną hodogą. Didesnės negu kur vakar buvom? Aš pagal šeiką žiūriu. Kiek šeikas? 7. 7? O mokėjai? Wow. Tai ką, mėlyje žmogeliai, pažiūrėjom kainas, pasirinkimą, Jo, tai nežinau, man atrodo, varysim į kitą turgelį. Nueisim, pasimsim sušių po 1,10 batų, tai čia kiek čia yra? 3 centų. Ir ką, ir šutinsim valgyt namo. Tai paliekam. Čia gal mes tiesiog nelaiku atėjom, gal sekmadieniais nedirba ar panašiai, tai nežinau. Gerai, antras marketas, kuriame vakar buvom per lietų. Tai jūs pasižiūrėkit, kaip diena ir naktis šiandien, pilna pirų, pilna žmonių. Tai čia daug ir vietinių? Daug vietinių, nes daug vietinio maisto, aš galiu tik tiek pasakyti, kad tikrai daug visokių šamarliakų, viršininkas eina, daug visokių šamarliakų, ta prasme, tokių, kurių aš net nevalgyčiau. Pavyzdžiui, pažiūrėkit, kaip ryte. Kaip jūs? Kaulai visokie. Gal ir skanu, aš nieko nežinau, bet ne, man Aistė jau kažkur nusirašė. Arba čia va, pavyzdžiui, paukščio kiaušinio koldūnai. Ką tai reiškia? Nežinau. Gerai, toliau. Vėlgi, neturiu žalio supratimo, ką jie čia daro. Svirplių tikrai norėčiau. Aistė jau prie savo avokado šeiko. Ką? Aistė užsisakė avokado su banano, ne? Šeiką. Už kiek? Už 3 eurus kažkur. 2 pem gal. 2 pem. Aš užsisakau visą dėžę sušių už 3 eurus. Už 3 eurus. Tai čia yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sušių.
ir ta proga, kad mes čia einam, tai norėjau priminti, kad jeigu nepaspaudėt laiko ir subscribe, tai nesat mūsų draugai ir galit nebežiūrėti. Ne, juokauju. Jeigu patiko, prašau paspausti. Parašykit komentarą, dar kažką blogo, gero. Duokit mums motyvacijos, mes nežinom, ar jums patinka, ar nepatinka iš jūsų, gal čia mes be reikalo kažką filmuojam, o gal ir su reikalu. Taip? Taip. Tai gerai, chebrytė, varysim namo, valgyt ir chillint. Tai susitiksim rytoj, varysim į... Nespoilinsiu, pamatysit, kur varysit. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Gerą vakarą. Iki greito susitikimo. Iki. Kaip man atsitiko?